Na, rungtynės susiklostė, sakykime, pats galas nekaip, nei mūsų pusė, neišpildėm tą, ką buvom sutarę prieš rungtynės. Turėjom atitvert žmonės po netaiklių metimų, žinom, kad Dzūkija, ypatingai du žaidėjai, Karolis Gušikas ir Julius Kazakauskas, ypatingai, sakykime, eina puolime ant lentos, imt kamuolius, bet vienas dėl kažkokių tai priežasčių 7 kamuolius, kitas 6 paėmė puolime. Tai, sakykime, tie antri šansai ir buvo lemiamas veiksnys pralaimėtų rungtynių. Vienu metu netgi pirmavote. Kodėl paleidot pergalę? Na, paprasčiausiai lemiamų momentų priėmėm neteisingus sprendimus. Pabijojo mūsų aukšti žaidėjai žaist laisvi, sakykime, viens prieš vieną prieš krepšį, kažkodėl tai nusimetinėjom, tai, sakykime, teisingų sprendimų trūkumas gale rungtynių ir pakišo koją.